Projektą iš dalies finansuoja Spaudos, radijo ir televizijos rėmimo fondas. Deimančiukų ieškotojas. Skiriama Juozo Tumo Vaižganto metams. Rengėjas Vieno aktoriaus teatras. Sveiki, malonūs klausytojai. Sugrįžtame po vasaros ir vėl savaitgaliais 8 val. Extra FM programoje skambės projekto Deimančiukų ieškotojas laidos skirtos Vaižganto metams. Deimančiukų ieškotojas. Skiriama Juozo Tumo Vaižganto metams. Juozas Tumas Vaižgantas, vienas iš ryškiausių 20 amžiaus pirmos pusės asmenybių, tautinio atgimimo ir moderniosios kultūros reiškėjas. Vaižgantas tautą suvokė kaip esmingą žmoniškumo formą, kuri auga iš gimtosios žemės, istorijos, atsiskleidžia kalba, kūryba, darniais tarpusavio santykis. Įvairia šakės Vaižganto veiklos tikslas buvo jungti tautą, kad bendradarbiautų tėvynės labui. Lietuvių kultūros veikėjų gretoje Vaižgantas yra šalia Antano Strazdo, Motiejaus Valančiaus, teisingas, tiesus, dosnus, altruistiškas, nesigviešintis turtų, nesitaikstantis prie visuomenės konvencijų, tolerantiškas bet kokių pasaulėžiūrų ir politinių įsitikinimų žmonėms, atlaidų žmogiškoms silpnybėms ir reiklų savo, demokratiškas iš esmės, nuo buities iki viešojo gyvenimo. Taip rašė Vanda Zaborskaitė. Tumas Vaižgantas tapo mylimiausiu savo metų žmogumi, pasižymėjo toleranciją ir palankumu. Cituoju, man visi geri ir visus myliu, bilė tik tai dirbtų ir tarnautų Lietuvos pažangai. Citatos pabaiga. Svarbiausiu savo ir kitų gyvenimo tikslu laikė tarnystę tautai. Cituoju, ir tapau savosios, lietuviškos visuomenės tarnas. Ne, dar daugiau, jos vergas. Dėl jos metų metais nebematas, kaip skaisti saulutė šviečia ir džiugina. Kur tik kas man liepė eiti, ėjau, neatsiklausdamas, kas jį galiojo man liepti, bet tik visuomenės labui. Ėjau, dirbau be atodairos, laiku nesumetęs, ar aš tam kvalifikuotas, liepė būti kunigu, kad galėčiau likti savo krašte, esu. Nesiskundžiu ir nusikunigavęs nesijaučiu. Liepė būti žurnalistu, buvau. Liepė būti politikos veikėju, diplomatu, revoliucionierium, tik ne anarchistu. Buvau pakviestas vieno tilto sprogdinti, buvau. Liepė profesoriauti, profesoriavau, pačioje aukštojoje mokslo įstaigoje. Jeigu būtų liepė važiuoti į anglų karalių, turbūt būčiau važiavęs. Rašė Vaižgantas 1932 metais, atsakydamas į kultūros žurnalo Naujoji Romuva rašytojų anketą. Juozas Tumas Vaižgantas gimė 1869 metų rugsėjo 8 dieną, pagal naująjį kalendorių rugsėjo 20 dieną, Malaišių kaime, Svidasų valsčiuje, Anykščių rajone. Mokėsi kunigiškių pradinėje Dina Barko, Daugpilio realinėje mokykloje. 1896 metais baigė Kauno kunigų seminariją, kurie priklausė slaptai lietuvių draugijai, įsitraukė į draudžiamosius lietuviškos spaudos platinimą. 1894-1914 metais kunigavo įvairiuose Latvijos ir Lietuvos vietose. Bažnytinė vyresnybė nemėgo impulsyvaus ir aktyvaus patrioto, nuolat kėlė iš vietos į vietą. Įsteigė, redagavo, leido ir platino Tėvynės sargą 1896-1902 metais, redagavo Žinyčią 1900-1902 metais. Juose tautiškumo pagrindu stengtasi jungti įvairių pažiūrų autorius, priešinamasi rusifikacijai ir polonizacijai, rūpinamasi švietimu. 1902 ir 1906 metais pasirodė pirmosios Vaižganto knygelės, vaizdeliai, šistas, bei sceniškiai vaizdeliai, trumpi didaktiniai alegoriniai pasakojimai, tęsintis Valančiaus tradiciją. 1907-11 metais Vaižgantas gyveno Vilniuje ir aktyviai dalyvavo inžinieriaus Petro Vileišio inicijuotame Vilniaus lietuvinimo sąjūdyje. 1907 metais bendradarbiavo pirmajame lietuviškame dienraštyje Vilniaus žinios bei draugė su Antanu Smetona redagavo Viltį 1907-11 metais. Ieškodamas gabaus jaunimo, kaip pats sakydavo Deimančiukų, skleisdamas tolerancijos dvasę, rašydamas įvairiais klausimais, iškilo kaip vienas įdomiausių ir skaitomiausių publicistų. Vėliau pramintas lietuvių visuomenės barometru. Deimančiukų ieškotojas. Skiriama Juozo Tumo Vaižganto metams.
1911 metais tapo Laižuvos klebonu ir tais metais išvyko į Jungtinės Amerikos valstijas rinkti lėšų Saulės rūmams mokytojų seminarijai Kaune. Lankė lietuvių kolonijas, rašė ir grįžęs 1912 metais išleido apybraižų knygą Ten gera, kur mūsų nėra. 1914 metais prasidėjus karui pasitraukė į Rygą, redagavo tenykščių lietuvių leidžiamą Rygos garsą. 15 metais rudenį persikėlė į Petrogradą, įsijungė lietuvių draugijos nukentėjusiems dėl karo šelpti veiklą. Atstovavo Rusijos lietuvių Seime Tautos pažangos partijai, vis daugiau rašė, nedidelėmis knygelėmis leido dramas ir prozą. 1915 metais scenos vaizdai, monologai ir dialogai, karo vaizdai, 16 metais alegorijų vaizdai, Lietuvos žodis, kvailių ašaros, apie asilus. Knygelėse ryškėjo Vaižganto interesai, formavusi stilius. 1917 metais išvyko į politinę lietuvių konferenciją Stokholme. Čia priimtoje rezoliucijoje akcentuotas Lietuvos nepriklausomybės siekis. Stokholme Vaižgantas padėjo ne vienam plūksnos broliui pasitraukti iš revoliucijos krečiamos Rusijos. Pradėjo rašyti epopėją Pragiedruliai, kuri 1918 metais buvo išleista Vilniuje trimis knygomis, plačiausiai išskleisdamas savo mišraus žanro meninių etnografinių vaizdų panoramą. Grįžęs į Lietuvą aktyviai prisidėjo prie valstybės atkūrimo. Lenkijai okupavus sostinę pasitraukė iš Vilniaus į Kauną. Įsteigė laikraštį Nepriklausoma Lietuva. Nuo 1920 metų buvo paskirtas švenčiausiosios mergelės Marijos ėmimo į dangų Vytauto didžiojo bažnyčios rektoriumi. Suremontavęs apleistą šventovę čia dirbo iki gyvenimo pabaigos, iki 1932 metų. Tapo mėgstamiausių ir mylimiausių Kauno klebonu, nuskriaustųjų, atsumtųjų, nesuprastųjų užtarėjų, aktyvių visuomenininkų, griežtų, suponėjusių valdininkų kritikų. Ryškia nepriklausoma asmenybė. Literatūros ir kritikos žurnale Skaitimai 1921 metais paskelbė apysaką Dėdės ir dėdienės. Bendradarbiavo kaip kritikas, aptarė kone visas pasirodančias knygas, nevengdamas polemikos, gindamas nupiktų kritikų pradedančiuosius autorius. 1922 metais Vaižgantą pakvietė dirbti Lietuvos universitetas. Jame iki 1929 metų dėstė spaudos draudimo periodo 1864-1904 metų literatūros istoriją, gyvų ir spalvingų žodžių sutraukdamas būrių studentų iš įvairių fakultetų. Publikavo keletą knygelių apie rašytojus Maironį, Antaną Baranauską, Andrių Vištelį Višteliauską, Antaną Vinažindį, Vincą Kudirką, Lauryną Ivinskį ir kitus. Paskelbė daug vertingų atsiminimų. Redagavo leidinį Mūsų senovė 1921-22 metais. 23 metais humanitarinėme fakultete įkūrė Rašliavos muziejų, padovanojo jam savo biblioteką per 500 leidinių. Leido savo kūrybos raštus, baigęs dėstytojauti 1929 metais Lietuvos universitetas jam suteikė garbės daktaro vardą, atsidėjo grožiniai kūrybai. 29 metais išėjo apysaka Išgama ir romanas Šeimos vežėjai. 1930 ir 32 metais apysakos Nebylys ir Žemaičių Robinzonas. Vaižgantas mirė 1933 metų balandžio 29 dieną. Buvo iškilmingai palaidotas Vytauto didžiojo bažnyčioje. Operatorius Stasys Vainalavičius sukūrė dokumentinį filmą Kanauninko Juozo Tumo Vaižganto laidotuvės. Šalia bažnyčios esančiame Vaižganto bute dabar veikia rašytojo memorialinis muziejus. Juozas Tumas neatsitiktinai slapyvardžiu pasirinko Vaižganto vardą. Lietuvių mitologijoje Vaižgantas yra žemės dievybė, augalijos atsinaujinimo, gaivališko prado reiškėjas. Kartu tai dievybė, tarpininkaujanti tarp gamtos ir kultūros, rašė Algirdas Julius Greimas. Toks yra ir Tumas Vaižgantas, cituoju Vandą Zaborskaitę, žemės ir prigimties jėgų poetas, o kartu dvasinio prado, žmogiškos kūrybos, tautos kultūros aukštintojas. Citatos pabaiga. Daimančiukų ieškotojas skiriama Juozo Tumo Vaižganto metams.
Užaugęs Aukštaitijos valstiečių šeimoje, kurioje buvo 10 vaikas, mylimas ir lepinamas, ir vėliau jis domėjosi savo šeimos narių likimais, gimtojo kaimo žmonių istorijomis ir pasiryžo jas įamžinti prozos raštuose. Jį traukė ne tik didinga praeitis, bet ir esama dabartis, į ją nukreipė savo kunkuliuojančią energiją, trokšdamas išjudinti žmonės, kultūrinį gyvenimą, pateikti kuo platesnį socialinės tikrovės paveikslą, parodyti lietuviškų papročių, etnografinės aplinkos grožį, savo krašto žmonių rūpešius bei viltis, kritikuoti apsileidimą ir kitas ydas. Gyvenimiškoji ir publicisto patirtis, įgimtas pasakotojo talentas subrandino labai savitą Vaižganto stilių. Gyva, temperamentinga, nepaprastai žodinga, iš kurios sklinda didžiulė meilė ir tikėjimas savo krašto ateitimi. Vaižgantas gyvai reagavo į kultūros idėjas, kurias 20 amžiaus pradžioje skelbė Vydūnas ir Vincas Krėvė, Sofija Čiurlionienė Kimantaitė ir Juozapas Albinas Herbačiauskas, Balys Sruoga ir Ignas Šeinius. Vaižgantas ieškojo tautos sielos išraiškos, istoriniuose faktuose slypinčių tautos idėjos ženklų, rašė skaitytojų inteligentui. Jis sukūrė poetizuotą ir šaržuotą lietuvio paveikslą, jo kūriniai išsiskiria originaliu pasakojimu būdu ir pasakotojo vaidmeniu. Vaižganto pasakotojas suinteresuotai byloja apie kaimo žmonių gyvenimą, vertina jų poelgius, reiškia savo nuomonę. Jis pastebi ir subtiliausias detales, Severijos klėtelės paveikslas, ir sudeda akcentus teikiančius prasme žemdirbių kasdienybei, simbolinis Dzidoriaus orės paveikslas. Pragedruliai, vaizdai kovos dėl kultūros, anot Alfonso Nykos Niliūno, tai didžiulė kovų dėl kultūros freska, lietuviškų ypač ano metų mastu įmant tikras romanas epas, sujungęs Valančiaus epochą su mūsų laikais ir užpildęs didžiulį tuščią tarpą mūsų literatūros istorijoje. Citatos pabaiga. Vaižgantas apriepia visą Lietuvą. Pirmose dviejose dalyse vaizduojama Žemaitija, Gondingos kraštas, trečioje Aukštaitija, Vadovų kraštas. Veiksmo laikas 19 amžiaus pabaiga, 20 amžiaus pradžia, iki 1905 metų karo. Intensyviausias atgimimo laikotarpis. Vaižgantas vaizduoja, kaip formuojasi moderni lietuvių tauta, 1918 metais atkursianti nepriklausomą valstybę. Vaizduose kovos dėl kultūros dėmesys sutelkiamas ne į fabulą, o į siekį rasti atsakymą į klausimą, kur slypi tautos gyvybingumas. Skirtingus vaizdus vienyje pasakotojas, susirūpinęs lietuvių sąmoningumo ugdymu, dvasinių tobulėjimų. Kompozicinis laisvumas leidžia Vaižgantui įsiterpti į pasakojimą, publicistiškai pasamprotauti ir lyriškai susimastyti, daryti didelius etnografinius ekskursus, pateikti plačius kaimo darbų, švenčių, aprangos, būdo savybių aprašymus, nutapyti įspūdingų peizažų, pasekti pasakų, legendų bei padavimų, pertikti kaimo žmonių kalbos, mąstymo, manierą, jų psichologiją, parodyti visus suvienijusią kova su carizmo biurokratija ir pertekti stiprėjančią tautos atgimimo ir augimo viltį. Taip šiame sodriame epe atsiveria krašto vaizdas, atsiskleidžia dvasinis šalies pulsas, gyva baudžiavos atmintis, žmonių šviesėjimas, ekonominis stiprėjimas, politinis brendimas, tautinis samonėjimas. Vaižgantas išryškina kaimo kultūros savitumą, svarbiausius nacionalinius lietuvių bruožus, artumą gamtai, darbštumą, bendruomeniškumą, sumanumą, dorumą, santūrumą. Lietuva parodoma lyg bendru rūpešiu gyvenanti šeima, o šeimoje savo ruoštu subręsta atskiro žmogaus pilietiškumas. Vaižgantas išaukština sodžiaus kultūrą, suteikia į tautos kultūros vertę. Daimančiukų ieškotojas. Skiriama Juozo Tumo Vaižganto metams. Šiandien tiek. Toliau Aušros Martišiūtės Linartinės ir Eugenijaus Žmuidos tekstą Vaižgantas publikuota šaltiniai.info skaitysiu kitą savaitgalį. Iki. Projektą iš dalies finansuoja Spaudos, radijo ir televizijos rėmimo fondas. Daimančiukų ieškotojas. Skiriama Juozo Tumo Vaižganto metams. Rengėjas Vieno aktoriaus teatras.